Labas rytas. Tai va, vakar atvažiavau iki vietos. Tai taip, slidinėjimo trasa yra uždaryta, bet iki... Kaip ir nuo ten aš ir turiu maršrutą. Nuo ten kaip ir prasideda, aišku, ten gal 1-4 km būtų galima dar daugiau pavažiuoti. Bet šiaip... Nu, ten ir prasideda, tai kaip ir viskas gerai, sukilimas yra 1400 metrų. Tai kaip ir okei, bet atvažiavau vėlokai, plus dar susimontavau vlogą, paskui dar reikėjo grįžti iki miestelio įsikeltą vlogą. Ir galiausiai pakelyje sustojau statytis palapinę, tai pirmą nakties nuėjau miegoti. Tai faktas, kad kaip pirmą nakties nuėjau miegoti, nu nesikelsi. Ketvirtą ir nekopti, nes dar reik nuo vakar ugnikalnio biškį atsigauti. Tai dabar yra po 6:20. Tai susiruošiu viską ir iš karto važiuoju prie to. Ten toks, kaip parkingas yra, šlaubama stovi. Ten pasilieku palapinį ir pradedu žygį. Bėda ta, kad šiandien 4:05 taip jau pradeda kaip ir snigti. Tikėtina, kad snigs, aš nežinau. Ten viršui galis, bet abejoju, turbūt, kad snigs. Tai va, noriu iki to viso dalyko suspėti, tai būsiu labai dar sužaidęs su laiku. Ir paskui prasidės sniegas. Tada liks Džiaimos ir Antuko ugnikalniai. Tai va, tokios žinios. Nu va, nacionalinis parkas, nežinau, ten uždarytas, neuždarytas, bet privažiuoti prie slidinėjimo trasos įmanoma, nuo kurios ir prasideda maršrutas. Tenais taip pat uždaryta. Tai čia kažkur reikia prisiparkuoti ir viskas. Ir nuo čia ir prasideda haikas. Link tenais. Jo. Okay. Nu ką, nežinau ar matosi, bet tenais... Ant šlaito yra tie stulpai, žodžiu, keltuvo. Tai man reikės jais sekti, jeigu matosi ant šlaito. Jais, kai jie baigsis, tada bus aiškus takas. Tai parašyta. Nu ką, su šviesa retai taip, bet pasitaiko. Mieliau pradėčiau su tamsa. Rankos pusė velnio, vėjukas kyla ir dabar pusė 9 vėlokai. Bet va užtat, kokia grožį čia nais auga. Čia jų tradicinis medis. Prie traselių. Vėjas kyla. Vėjas šiandien bus rimtas. Bet haiką rodo per čia. Taip ir einam. Greitai čia to keliuku. 10-15 minučių praėjau. Nu, čiliečiai puikiai išnaudoja savo ugnikalnius va slidinėjimo trasom. O ką, gerai. Nuolydis geras. Viskas super. Kol neįsiverdžia. Jei neklystu, paskutinis išsiveržimas buvo 1988 metais per kalėdas. Atvarai pačiažinėti per kalėdas. Pokšt!
Tai va, jų Instagram'e pasidalinau, žinoma, šitas vlogas įkris šeštadienį, tai jau jūs vieną dieną praleisit. Bet penktadienį, šeštadienį, sekmadienį su Raw Powders darom paskutinę akciją, tai 30% visai produkcijai su mano kodu. Aurimas 30, tai va, jeigu kažkam reikia, jau daugiau šitos kelionės metu nebus akcijų. Tai va, tokia jums žinutė. Šiaip tai fainai sakė Mindaugas, nu, Raw Powders, kad visai neblogai jų tas matomumas padidėjo Lietuvoje, nes jie orientavosi daugiau Anglijoje, Holandijoje, nu, kitose Europos valstybėse. Bet Lietuvoje niekad stipriai jie nebuvo, sako, dabar visai neblogai tas matomumas padidėjo per mano kelionę. Sakau, smagu girdėt. Anais keltuvais. Tai va ten, kur žiba, per patį viduriuką. Hola. La idea que la pasemos está cerrada. Ah, do you speak English? The park is closed. Yeah, I know that. Pandemia. Yeah, I know that. Yeah? Yeah, this is why I left the car before the gates. Okay. You in the top volcano? No. Checking around some documentary. Ah, okay. Yeah. Okay, no problem. Jo, dėl šito buvau perspėtas. Jeigu sakai, kad lipsi iki vulkano viršaus, tai visio, negalima. Bet jeigu aplinkui trekking, documentary, photography, viskas ok. Va čia yra didžiausias bullshitas. Gerai, judam toliau. Nu va, man dabar šitą kryptimį reikia. Čia rindžeriukai kažką, ar darbuotojai daro. Nežinau, man šita situacija panaši, šita, ką jie man pasakė, tai tas pats lyg, nežinau, ateitum į parduotuvę, apsauginį sustabdytų ir sakytų, dėl pandemijos parduotuvė uždaryta ir tualetinio popieriaus negalima pirkti. Galima pirkti tik tais kiaušinių ir pieno. Jo, aš tik tais kiaušinių ir pieno nuėsiu nusipirkti. Gerai, laisvas. Ir tada grįžti su tualetiniu popieriumi prisipirkęs. Kažkas tai tokio, iš tos serijos. Trekint gali, fotografuot gali, aplinkui visur vaikščiot gali, bet į viršūnę negali kop, nes pandemija. Va čia tai, čia epic yra. Aišku, nesakau, per savo visas kelionės, tai tiek buvau kliurkų pridavęs, tiek buvau taisyklių sulaužęs. Ir tiek, kiek vietų esu miegojęs nelegaliai ir legaliai, žodžiu, viską yra buvę, viską jau tikrai nemažai ko teko pamatyti, išgirsti. Na, bet šita taisyklė, negaliu sakyti įstatymas, čia nėra įstatymas, čia nustatytos taisyklės tam tikram laikotarpiui. Tai turiu pripažinti pati kvailiausia. Jo. Nu jo, aš čia jiems kaip ant lėkštutės, vienintelis žmogus ant ugnikalnio. Tai čia, manau, esu pakankamai akilai stebimas. Truputį kiti ugnikalniai atsiveria. Bet pėdsakai yra, kažkas kopė, neaišku kada, bet
Netrodo labai seni. Nu va, liko paskutinė linija keltuvo ir ten, kur tas žybintis baltas namukas, ten yra pabaiga keltuvo. Ir nuo ten rašoma, kad aiškiai matosi takas. Aš net iš čia matau taką link viršūnės. Ok. Tai aš manau, jeigu aš pasieksiu sėkmingai tą namuką, tai jau nuo ten galėsiu ramiai kelti, jų džipukas neturėtų pasiekti manęs. Na, nebent pakely manęs stabdys ir tada bus batai. Matysim. Kol kas oras neblogas, kažkokie debesėliai, 4 valandą turi pradėti snigti. Čia prasideda ugnikalnio šturmas. Viški. Prisėsim. Nu ką mes turim? Panolkus 12. Tenais, kur tas miškelis, ten dar kažkoks viešbutukas, nuo ten pradėjau. Tai kiek čia užtrukau? Šidėjau 9:30, 10:30, 11:30, 12:00. Nu, 2,5 valandos maždaug. O sukilau. Ką mes turim? Ok. Aš čia. Turim beveik 2400. Beveik. O sukilau nuo 1,450. Tai per 2 valandas 5 minučių maždaug. Sukilau apie 1000 metrų. Neblogai. Neblogas tempas. Tai dabar iki viršūnės man liko 4,500. Bon appetito. Čianais vėjas, kad tik pūsto ten tą raudoną smėlį, tai įsiklausys girdi, kaip akmenis ir denasi žemyn. Per ten būtų pavojinga kopti. Aišku, aš vis pasižiūriu į priekį, ar čianais net pareina niekas, bet va, tik ramu.
o kartais pareina gūsį vos išstovi. Taip, gūsinga diena. Gal atrodo, kad ten ta viršūnė yra aukštesnė negu šita, bet tik čia tik tai tokia optinė apgaulė. Iš tiesų šitas kampas yra labiau išsikišęs aukštesnis, ten žemiau yra. Puh, okei, liko 2,500 metrų. Geras! O, dingo vėjas. Dabar vėl vėjas. Tokie gūsiai stiprus. Ega! Šeši kilometrai, 4:15. Nu, taip kaip ir rašė... Taip kaip ir rašė website. Šeši penki. Biški pasislėpsim nuo vėjo. Jėga. 2,865, dar ne daugiau negu rašo. Šiaip rašo oficialiai
2.8.60, nu bet tai tas aukštis čia keli metrai visą laiką ta paklaida yra. Šiaip geras haikas, nesudėtingas. Aišku, gal, nežinau, arba nesudėtingas, arba aš jau pripratau. Tai čia viens iš dviejų. Bet kokiu atveju vaizdelis tai tikrai superinis. Ypatingai tenais. Nu, tas ugnikalnis, tas truputį jau apaugęs debesim ir pakankamai taisyklingas. Tai yra Džiaima. Džiaima ugnikalnis, į kurį aš dar kopsiu. Tai man liko du ugnikalniai. Džiaima ir Antuko. Jo. Ir viskas. Tai Džiaima yra apie 3 km/100, truputį aukštesnis už šitą. Jei neklystu. Na, o Lonkimai ugnikalnio išsiveržimui užfiksuoti 1857-aisiais. Ne, maišau, 53-aisiais. Tada 887-aisiais, 889-aisiais, tai va taip per 2 metus 2 kartus išsiveržė. Ir paskutinis išsiveržimas užfiksuotas ir toksai gan įsimintinas. Tai buvo per Kalėdas 1988 metais. Dabar šitoj pusėje nesimato, bet onoj pusėje išsiveržė ir susiformavo antras papildomas krateris 1600 metrų altitudės. O! Debesėliai. Ne, reikės šaiką leisti, nes čia man pavojinga. Jo, tai per Kalėdas netrašė išsiveržė ir suformavo antrą kraterį tokį nemažą, 1,6 km. Nu, altitudė jo buvo viršūnė, bet jisai yra nuoj pusėj, tai iš čianais nesimato. Nu ir skaitomas kaip aktyvių ugnikalnių iki pat dabar. Matomai visi išleidžia tos sieros arba yra kažkokių virpesių. Nes ten tam angare, nuo kurio čianais prasidėjo šturmas, ten yra. Mačiau kažkokią kaip stotis matomai fiksuoja. Man atrodo, kiekvieną ugnikalnį jie fiksuoja. Wow, kai debesėliai nuputė. Ir dar pučia. Žiauri gerai atrodo. Viskas, 10 ugnikalnis Lonkimai užkoptas. Jau debesis ateina, saulė dingsta, tuoj jau čia prasidės ir krituliai, tai reikia ir man iš čia rūkti. Graži viršūnė, gražus ledynas kraterį. Čiau, 10-asis. Leidžiamės. Jo, krituliai tikrai. Čia pareis. O kol pareis, norėčiau būti bent jau dalį nusileidęs didžiai. Na, tokia biški gal lėtesnė dalis bus iki to angaro paskutinio, o paskui jau paprasčiau ir greičiau. Jo, ant viršūnės paskambinau Renaldui, žodžiu, paskambinau draugam, parodžiau ugnikalnio kraterį, žodžiu, žiauru. 4G, 2.865 metrai virš jūros lygio. Bet aš manau, čia nais įtakoja dėl to, kad yra slidininkų trasa ir jie, manau, tenais sustiprinę tą interneto ryšį.
debesėliai formuojasi. Eik tu sau. Džiaima jau balta. Eik tu. Kai žiauriai. Arba taip ten aplipo debesimi, arba jau visa nusnikta. Žodžiu, reik leistis. Nu va, būčiau užlipęs 15 minučių vėliau, ne kažką būčiau pamatęs viršūniai. Nu, aišku, tie debesis prasisklaido, bet jau prasideda. Tai labai labai laiku užlipau. Ačiū tau. Dar padėkosiu, kai sėkmingai nusileisiu. Saugi zona, sąlyginai saugi zona, nes nuo čianais ta pemza daugiausiai smulkus akmenukai, nu toksai kaip žvyriukas ir nėra tų stambių riedulių, kuriuos tu išjudini besileisdamas. O kai nuo čia leidausi, tai yra tų stambuolių ir tie smulkus akmenukai išjudina stambesnius. Stambesni išjudina dar stambesnius, tai paskui būna, kad pareina visą akmenų šaiką. Todėl buvo pavojinga gan zona šita šturmo. Dabar pagrindė bus tik tai spemza, tai ramiai galėsiu leistis iki savo mašinos. Panašu, kad motulė gamta irgi man nori pagelbėti. Užslapsto debesi mane nuo rangerių. Nežinau, kaip bus apačioj, matysim. Man jau čia tie debesis rūkas nelabai aktualu. Kryptį žinau ir viskas, man tiek ir užtenka. Nu va, viršūnis ir nebūta. Ir čia buvo 15-20 minučių klausimas. Nu, man tikrai pasisekė. Nu, ir ką mes čianais turim? Kokie rezultatai?
Nu va, 6 valandos 34 minutės. 12,1 km. Neblogai. Ir Ugnikalnio kaip nebūta. Ačiū tau, lankymai, už galimybę užkopti. O realis, tai jo, biursta, debesis didėja, žemėja, lis, manau, lis, niks, kažkas bus. Smėlį pučia, smėlio audros, nelabai matosi, bet šiaip tai gan stipriai. Kad turėjau mintį smėlio audrą, tai va. Žiauru, viskas pilka. Kiek pripūstė. Eik tu savo. Ne, čia va, matot, kiek smėlio neša. Žiauriai. Kosmosas. Net mašina juda. O, ant tų žodžių. Ir lietutis pasirodė. Laikas važiuot. Nu va, ištrukau iš gamtos gniauštų. Nesu matęs, kad degaliniai būtų tokios eilės. Va, ką reiškia, kai didžiulė šalis ir degalinių nėra tokio plataus pasirinkimo, tai ką darai, stoji? Nu ką, užeinam? Pavalgyti. Užeinam? Atrodo, žmonės vidui sėdė, tai kaip ir dirba. Nesuprasi čia. Vieni užsidarė, kiti dirbo. Bardakas. Hello. Do you open? No. No? No? This moment it's fase uno. Uh-huh. I don't speak English. Yeah. Alright. Do you understand? Yeah, I understand. No problem. Alright. Do you want coffee? Now I want to eat. Maybe. Sorry. This restaurant is delivery. Uh-huh. Alright. Bye. Gracias. Ciao. Ciao. Ne, visgi nedirba. Tik savekai susėdė. Čia tai tik tais konditerija, ne? Ir kur jūs rasite kavinėje rusenantį laužą? Turbūt niekur. Turbūt, kad niekur. Bet turiu ne tik saldaus, bet ir hamburgeriukų, sumuštinių, žodžiu, tai užsisakiau. Dar gabalą torto užsisakiau, kavos, pavalgysim. Jo, bet va įdomiai, iš tie dirba, anie nedirba. Gal anie tiesiog mane išprašė užuodė mano džemperio smarvę. Nu jisai turi jau prakaito kvapą, tokio seno prakaito. Reikėtų kada skirti laiko ir nuneštų visus rūbus į plovyklą, į skalbyklą, bet Ugnikalniai laukia. Ne, aš šiaip tai dabar pasižiūrėjau orus, tai žinokit, nieko gero. Visur krituliai daugiau nei 7%, lietus. Tai čia rytoj, poryt irgi, už poryt. Irgi, nu, už poryt jau, kažkas tokio. Čia nais šito miestelį, žinoma, bet aš nemanau, kad už 30 km kažkokia kitokia situacija bus. Nežinau, gal važiuoti prie vandenynų, seafoodą pavalgyti. Nežinau, dabar tas 3 dienas tokios. Ir tos kritulis irgi. Viena yra per kritulis kop, tai
Ok, bet kitai yra, kai tu kopi ir visiškai nieko nematai ir kas iš to, kad aš užlipsiu ir nieko nepamatysiu, tai tame irgi nieko fainai. Reikia šiandien kažką sustrateguoti ir nuspręs, ką darysi ateina šias 3 dienas. Aišku, iš vienos pusės ramu būtų, sulipčiau į džiaimą, sulipčiau į kalbuko ir viskas, tada šaunam pingvinų. Ir dabar dar klausimas, matot, Čilėje yra šiaip pagrindinės 2 vietos pingvinų, pietuose ir šiaurėje. Ir dabar šiuo metu pietuose tikėtina, kad gali jų net nebūti, tai man reikės važiuoti už Las Arenos, kas yra nuo Santiago 6 valandos. Man dabar iki Santiago kokios 6 valandos, tai grubiai 12 valandų. Tik dėl pingvinų. Nu, aišku, dar pavalgyčiau jūros gėrybių. Tai toksai biški pasmetęs. Maistą padarė, bet dėja, viduj valgyti negaliu. Dėja. Nu ką, mašinoj. Nu čia rimtas aparatas. Bulvytės. Ten torto gabalas. Ir kavutė. Bet žinot šaiką, blogai jaučiuosi, jaučiu COVID-u susirgau, dėl to, kad aš netrekinau, o užkopiau ugnikalnį, nes parkas uždarytas dėl COVID-o. Jeigu trekini parke, viskas ok, bet jeigu kopiu ugnikalnį, griežtai draudžiama. Jaučiu simptomus. Man atrodo, pasigavau COVID-ą. Užnešė ten vėjai man. Nu ir desertui torčiukas. Bam. Nu va, sutemo. Tortas suvalgytas. Apsalau. Ką? Tai, manau, važiuojam dabar iki vietos to ugnikalnio, džiaimos, starto, pasižiūrėti, ten viskas privažiuojama, kaip apsižiūrėjimui, o paskui nėra ką veikti, jaučiu šaunu iki vandenyno. Nėra čia toli, 2,5 valandos kelio iki vandenyno, tai ten gal bent kažkiek praleisiu laiko, nors ir tenais lyja irgi. Ir tenais lyja ir lis rytoj, ir po ryt jau beveik baigės, o po ryt tik tais vakare baigsis čianais lyti. Kad žodžiu, kopimas turbūt bus antradienį. Jo. Šeši kilometrai. Realiai startas ir yra nuo kelio. Ten ta šlubavimas ir yra pagrindinė kliūtis, tai jeigu tai pavyks pravažiuoti antradienį, tai viskas bus ok. You have arrived. Nu va. Nu, čia būtent šitą tašką ir prasideda žygiavimas į džiaimą. Rašosi Laima su 2 L, bet tariasi džiaimą. Gantai lygus, maršrutas, tiesus. Čia yra kitos žmogaus įkeltos, kitos žmogaus įveiktas maršrutas. Taip, tai aš dabar esu 1, 2, 6, 7. Šiaip neaukštai, nes džiaima, jei neklystu, yra 3, 1. Jo, 3, 0, 50, tai čia bus, jo, kažkas apie 3, 1.
Nu, virš 3 tai tikrai. Tai čia jau vien 1,8, 1,7 tūkstančio sukilimas, kas yra visai nemažai. Reikės pasiskaitinėti, kiek tas maršrutas užtrunka, tas kopimas. Toks netrumpas. Manau, tuom ir užbaigiam šiandien dienelę. 10 ugnikalnis. Torčiuką užvalgiau, atšvenčiau. Viskas good. Liko 2 ugnikalniai. Ir kaip ir pagrindinė misija mano Čilėje baigsis. Tai va, ačiū, kad buvot. Ačiū, kad sekat. Ačiū, kad palaikote. Sutiksime prie Ramiojo.